Pirmiausiai, ačiū susirinkusiam žiūrovam už puikų palaikymą. Iš tikrųjų, tas mūsų spurtas ketvirtam kelinį buvo inicijuotas žiūrovų. Iš tikrųjų, mes atrodėm pavargę, buvom pavargę. Prieš kelias dienas, aišku, žaidėm Kaune. Nesvarbu, kad ten rezultatas buvo didelis, vis tiek reikėjo žaisti ir tas nuovargis šiandieną pasijautė ypač, kai iškrito dar Arvidas mūsų antroji pusėj, sumažėjo rotacija. Tai visų pirma, dėkui žiūrovom, antrą noriu padėkoti žaidėjom už tas pastangas, už tą valią, kur tikrai jautėsi mūsų toksai, ta būsena tokia apmušti, apdaužyti šiek tiek lengvai po praėjusių rungtynių ir iš tikrųjų atrodė ketvirtam kelinį, kai Neptūnas pabėgo, kaip pasakyti, tai parodo komandos charakterį, mes nepasidavėm, vėl grįžom į rungtynės, dėja galas tikrai nesužaistas taip, kaip norėjo ir turim pripažinti Neptūno pranašumą šiandieną. Edi, čia užsirašiau tokį sakinį. Fortūna vėl nusisuko, ar tai tampa dėsningumu? Aš nemanau, kad ta fortūna nusisuko. Matot, kai žiūrėti į rungtynės viską pagal paskutintą ataką, nenorėčiau. Aš kaip sakau, viskas dėliojasi. Tai jeigu žaidėjai būtų nuleidę rankas iki tos fortūnos, mes net nebūtume daėję. Tai aš pirmiausiai sveikinu, sakau, dar kartą žaidėjus už tai, kad mes per visas valios pastangas sugebam net tokiom blogom aplinkybėm grįžti rungtynės. O dėl fortūnos, tai aš net nebijoju, kad jeigu kartosis tokie epizodai, pašvies ir į mūsų pusę ir Utenos. Ir Utenoj saulė pradė šviesti. Aišku, trenerių nekomentuosite turbūt sprendimų. Teisėjų? Tai yra teisėjų. Nu ką, aš galiu pakomentuoti teisėjų sprendimus ir gauti baudą. Nu, tai patys suprantat. Nu, nežinau. Nu, galima neoficialiai su teisėjais padiskutuoti, o oficialiai, vėlgi aš kaip sakau, tie 10 taškų Neptūno naudai ketvirtam kelinį, kurie atsirado, tai nebuvo teisėjų klaidos. Taip, tai buvo mūsų kažkokios tai taktinės klaidos, mano asmeniškai taktinės klaidos. O gale rungtynių įtampa buvo, nebuvo, žiūrėsim video, pamatysim, buvo gal gerai, gal blogai. Kas iš to? To niekas nepakeis, rezultato nebepakeisi, čia verkšlen gali kiek nori, bet sakau, didžiojos vyrais, atsiprašau Utenos, kad mes vis dar liekam be pergalių Lietuvos krepšinio lygui. Ir nesvarbu, koks tas mūsų tvarkaraštis, mes taip neplanavom ir mes to nenorim. Ir patikėkit, labiau už viską tie 12 žaidėjai, kurie yra komandoje, kiekvieną dieną gyvena to, kad pasiekta pirmą pergalę. Lygiai taip pat, kaip ir mes treneriai, tai tikrai tai ne už kalnų, pažadu. Nu, bet jeigu tau žaidėjas kaip Simas, nulį įmeta taškų? Tai jūs mato tik tai taškų grafą, aš tai matau Simo gerą gynyboj darbą su Renaldu Seibučiu, toliau matau gerą vadovavimo komandai, bet vėlgi, aišku, jūs žiūrite iš tos prizmės iš taškų, aš noriu, sakau, aš visiems žaidėjom, kurie buvo aikštelį, neturiu priekaištų dėl kovojimo, dėl visko, taškų visi norim, kad įmestų po 20 būtų labai gerai, 12 x 20, 240 taškų, geros sunkinės būtų. Nėra ką čia komentuoti per daug, bet apmaudžiai pralašėm, turėjom gerą šansą. Rungtynės gan buvo gan banguotos, tai tiek mes kartais išsiveržom priekį tiek jie. Sakau, nėra daug ką čia pasakyti, labai apmaudžiai pralašėm, tai tiek. Tai davai, ko trūko? Fortūnas. Manau, fortūnas. Aišku, ten gal kvailokai prasižengiam gale. Tas ir lėmė realiai visą pralašimą. Jeigu Šilinis būtų neįmetęs šito paskutinio taško, tai būtų pratesimas? Būtų, bet... Ką būtume tada sugalvoję? Nežinau, tada treneris būtų paruošęs kokį planą ir būtume pagal jį žaidę, tai dabar... Bet būtų, kaip būtų dabar, tai... Yra kaip yra. Yra kaip yra, apmaudu. Dviejų tolinių pirmavot 5 taškais. Kas nutiko trečiam kelinį, kad iš pat pradžių smigo tik duobą?
Nežinau, gal koncentracijos stoka buvo, nes tikrai norėjo vyrai, atrodo, tai ta prasme, kaip tik atrodo, energijos buvo, bet koncentracijos kažkaip tai atliekant derinius trūko, treneris irgi nubraižė, irgi neįvykdėm kai kurių derinių tiek gynybui, daug klaidų padarėm, tai tas ir lėmė, manau, kad įsiveržė į priekį. Kodėl tavo tik 5 taškai? Nežinau, aš žaidžiu, nežinau, ne dėl taškų, dėl komandos, noriu, kad komandai būtų geriau. Būtų, pavyzdžiui, 7 ir taip. Matot, čia, būtų, kaip būtų vėlgi. Stengiuosi, kad tu kitaip padaryti gerą darbą. Patenkinti laimėję Utenoj, čia visada labai sunku žaisti, ypatingai iš Klaipėdos toli atvažiuoti. Šiaip tai esu patenkintas tašku, bet manau, kad galėjom jį išsikovoti lengviau, kai turėjom persvarą 2 kartus, tiek pirmam kėlinį, tiek po 3 kėlinio ją gana lengvai iššvaistėm. Manau, kad reikėtų stabiliau žaisti gynybai. Na, o aišku, neslėpsiu rungtynių gale, jau šiek tiek buvo ir loterija ir galėjo laimėti ir Juventus, bet šį kartą laimėjo mes. Klausimų treneriui. Palaciasas sužaidė neblogas rungtynės, ar patenkintas esate? Patenkintas, aš aišku, visą pirmą žaidėjom sakau, kad pirmą komandą. Pirmą džiaugiuosi komandos rezultatais, o po to noriu pasidžiaugti ir kiekvieno asmeniškai. Jūs patenkinti Kiselio žaidimą, kuris buvo uteniškis, 0 taškų, -5? Na, žinot, šiandien nekokias rungtynės sužaidėm, bet mes tikim laimiu ir sezonas ilgas, tikimės, kad jis įgaus pasitikėjimą ir sužais kitas rungtynės. O kaip jūs mano teisėjai gerai su teisėjavo šiandien? Aš negaliu komentuoti teisėjų darbo. Pagal reglamentą tai gali grės bauda, taip kad tegul tai vertina profesionalai. Po 2 kėlinių atsilikinėjot 5 taškais. Ką pasakėt auklėtiniam, ar ką pakeitės? Kad... Na, gynyba. Ir tai mes ją nebuvom patenkinti, labai neišnaudojom vadinamų pražangų, kai buvo nemetamos ar vadinamos bonus pražangos, kai galėjom subauduoti kažkokioj pavojingoj situacijoj. Šito neišnaudojom ir antroji pusė sugrįžom į rungtynės ir susikrovom perstarį taip pat geros gynybos dėka. Tai visų pirma, kaip pradėjom žaisti nuo gynybos, ir gavos ir greitas puolimas ir paprastas puolimas. Džiaugiamės, kad iškovojom tašką Utenoj, nes čia tikrai sunku žaisti, visos komandos kovoja įnirtingai čia, nes Utena palaikoma stipriai sirgalių ir sunku čia kovoti. Tai džiuginantis dalykai turbūt būtų šitose varžybose, kad neblogai pradėjom 1. ir 3. kėlinius, ko anksčiau nebūdavo, kur dažniausiai ateidavom ir šiek tiek paleisdavom rungtynės, tai šiandien atvirkščiai gavosi. Gerai pradėjom rungtynių pusės ir kaip sakyt, pradėjom banguoti antrose jų dalyse. Tai čia tokie neigiami, vienas tų neigiamų aspektų šitose rungtynėse. Bet, kaip sakyt, 1 taškas, čia šiokia tokia ir loterija gal, šiek tiek nusišypsojo sėkmė, užbėgom. Gerai, kad Edgaras pataikė tą baudą ir iškomam pergalę. Paties tritiškių pataikymas šį sezoną krenta daugiau negu kas antras. Ar dirbai vasarą ties tuo, ar čia tiesiog sėkmė? Atrodo, dirbau aš kiekvieną vasarą ant tų tritaškių, bet kažkiek, aišku, pakeičiau tą darbo metodiką ir po kol kas džiaugiuosi, kad krenta, nieko nenoriu prisišnekėti.